What we're gonna do right here is go back. Way back. Back into time. Aš klausiu, čia kada rodys? Gerai, pasiruošėm. Čia per sporto kanalą, ne? Ką galiu pasakyti? Aš valgyt noriu, bet. Ne, rimtai. Gamta, gera kompanija, barbekiu. Visada baigėsi gerai. Jo. Tikiuosi prisijėsti labai skaniai. Nu, pavalgyti. Prasme. Aš tikiuosi, kad viskas baigsis laiku. Nes aš dar turiu darbų. What we're gonna do right here is go back. Way back. Can I kick it? Yes, you can. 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 Along with you. Sukasi, taip, 1, 2, 3 ir gerai pasiruošėm ir pasakysiu kada ir taip vyrai, bendžiau, bendžiau. Robertai, tai ar skanu jums buvo? Labai. Labai. Skanu? Ar buvo skanu? Nelabai man. Pikepikepikepi bobo blinu. Pikepikepikepi bobo blinu. Tai kaip perklaus ar pasiruošę, tai taip. Taip, nu kad... Su šypsena, su nuotaika. Taip. Gerai, pasiruošėm. Taip. Kameros. Gerai. Į kurią šnekėt? Nelei. Į dangų. Į dangų. Supratau. Labas vakaras. Gerai, taip, kameros. Pasiruošėm, trečias epizodas. Labas vakaras, pradžia. Ką čia vyrai darot? Valgau, čia man paruošė, va, žinai. Aš valgau. Keturi šefai paruošė sumuštinį, tai valgau. Sumuštinukus valgat vyrai, ne? Jo. Ar skanus? Na, labai žinau, reikia valgyti. Reikia valgyti. Nelabai. Tomuks, matau, valgo sumuštinės skanus, Tomuk. Aš kavą geriau. Kavą, kur sumuštinis? Gavau iš nugaros. Ten barčio sumuštinis. Tokie, pagat rinkai aukštinis. Sumuštinį neatimam. Mes žinom dar vieną pilietį, kuris labai mėgsta sumuštinius. Kas čia toks gilinas samenas? Nefilbokit. Ir prieš finalinę laidą Linas Samenas valgo sumuštinius. Aš valgau sumuštinį labai skanu. Du litai savikainą noriu įspėt. Norėčiau, kad įvertintum tą sumuštinuką, kurį sučirškinai ką tik. Kaip jums šios dienos sumuštinių meniu? Žiūrėjau geras. Rudaminas pavyzdžiui. Aš samar, skanu buvo. Nu, nelabai žinau, kad Marija. Nelabai, ne? Nusivynama. Šiaip gražiai viską buvo pateiktas, salotytas tam mini yra skaniai, bet gerinės iš tikrųjų nebuvo gerinės, galiu pasakyti, minimalizme, bet viršienė nelabai ten didelis skirtumas buvo. Rimtai? Aha. Nu, nelabai.
Nelabai. Vienintelis tai ta idėja to salotėlių, ale salotėlių gerai, o šiaip tai nelabai. Supratau, Robertai, kaip jau. Dabar pagal visas taisyklės, tai mėsa turėtų būti jau skrandyje, bent jau stemplėjo, jinai pas mane tarp dantų. Ir tam pasižymėjau, žinėti. Tomai? Na, matosi, kad neprofesionalai gamina ir barbekiu, ir nemoka daryti nugarinės, nemoka nuvalyti, nemoka išpjaustyti. Iškept bandė, grillint. Šastruksarai, tai bus varlė, bet visą tai nepavyko. Plius tai, kad patikimas yra gražus. Nemačiau kriaušių tik vienam pavydalė. Kremas kažkoks kriaušių. Svogūnų džemą galiu pagirti. Tikrai skaniai išvirė ir salotėlės buvo skanas. O Marius, tu atsusk visą medžiagą, tai kur pamojo. Atsistok greičiau tu, bro. Tai baigi žiūrėsiu mano užpėkį. Ne taip stojas. Tavo, kaip man. Zastrils. Zastrils.